Ježi, ar pažįsti tą vyriškį? Ne. Prašom susiglausti. Šypsokitės. Klausau, ponė. Pavaišink juos gėrimais. Gerai, ponė. O nuo ko tie gėrimai? Pasakyk, kad nuo manęs. Štai tas ponas vaišina. Kuris? Ar jį pažįstat? Sužinokit, kas jis. Klausau, ponė. Agnieška. Atiduočiau nežinia ką, kad tiek išgirščiau tave šį vakar dainuojant. Nors žinau, kad nedainuosi. Tu mane trikdai. Ką jis daro? Palauk čia. Kaip gyvojat? Kaip galite palikti damą vieną? Brangioji, jūs vienatvės įsikūnijimas. Kokie puikus jūsų kvepalai. Jūs daužot man širdį. Prašau dar vieną kėdę. Mano draugui degtinės, o damai per nuo konjako. Prisėskit prie mūsų stalo, gražuolės, išgerkit su mumis. Ateikit, tekėkit už mūsų. Ganze Kraft das Süßholz kostet nen Taler. Der ganze Kraft das Süßholz kostet nen Taler. Ačiū. Pasakysiu, ką turiu galvoje sakydamas kooperatyvas. Kelios dienos po to, kai išleidžiamas įsakymas, kad visi žydai privalo nešioti žvaigždę, žydų siuvėjimą, prekiauti jomis urmu. Galima rinktis iš įvairių medžiagų. Kiekviena kainuoja 3 zlotus. Kokių turite vynų? Turim puikaus vokiško 37 Rieslingo. Geriau prancūziško Bordo, gal turit Chateau Latour 28-29 apgailestauju. Tarsi nesuprastų, ką tas įsakymas reiškia, tarsi tai būtų kokio klubo emblema. Gal yra 29 Marko? Ne, neturim obrūgunti šio 37 Romaniai Conti. Turim. Tokia žmogaus prigimtis, daryk tą, kad išgyventų mano. Šitaip elgėsi jau keletą tūkstančių metų. Šitaip išgyvena per audrą. Bet čia audra kitokia. Čia ne romėnai, o SS. Martinai? Klausau, ponė. Kas tas vyriškis? Čia juk Oskaras Šindleris.